pasiruošusi pagalba, Milaknis. Iš taktinės padėties be abejo Milaknis. Mantas Kalnietis iš trijų taškų zonos dabar pataiko prieš Murauską. Žošonį buvo užtvara ir pakankamai erdvės po užtvaros Ulanovui metimui iš vidutinio nuotolio. Metimus tiek apie žaidimą arčiau krepšio. Kalnietis vėl turi pakankamai erdvės tolimiems. Ir buvo galimybė matyti Lukošiūnas. Na, čia turbūt nieko nereikia sakyti apie Nevėžio. Pergalę šventė Kėdainių klubas, po to daugiau negu 20 kartų. Žalgiris laimėjo prie užtvarą. Matas Jucikas ten atakuojamas, o Edgaras Ulanovas iš trijų taškų zonos. Sanka dabar. Žovai spaudžiasi baudos aikštelėje. Nevėžis tikrai linkęs atiduoti štai tokius metimus. Ačiū akį Mareko Blaževičiaus rekordus apie jos po šio tikslaus tolimo metimo. Jos geriausius skaičius užfiksuoti Blaževičių šiandien. Pavyks. Gifai, reikia nusimesti kamuolį. Ir Karolis Lukošiūnas tiksliai iš trijų taškų. O ko per paprastą treniruotę neišsibandys. O čia Matas Jucikas ten stepautina, o Nilsas Gifai iš trijų taškų zonos. Ko? Klausimas ten, ar nebuvo taisyklių pažeidimo. Lukošiūnas dar kartą sėkmingai iš trijų taškų zonos. Rytas Prienuose toliau išlaiko savo pranašumą 9 taškais. Vilniečiai priekyje prieš Labas Gas. Linksmas Rytas šiuo metu ant atsarginių žaidėjų suolelio be abejo suprato. Ką skanduoja fanai, o Tyleris Kavanau. Ir čia Artūras Milaknis pasiekia tą triženklę ribą, pataikydamas iš trijų taškų zono. Nuveiks ne. Galima užfiksuoti galutinį rungtynių rezultatą. Jis yra 102-77. Žalgiris užtikrintai iškovoja pergalę.